Vilijampolės kultūros centro Želsvos skyriaus šokių kolektyvas Žaltytis susikūręs prieš 14 metų. Žaltytis yra ir vaikų, ir suaugusių žmonių šokėjų grupės. Mes šokam daugiausiai tautinius šokius, lietuvių liaudies tautinius šokius, nes vis tik tais norim puoselėti visas tautinės tradicijas. Tai, kas atėjo iš mūsų protėvių, iš tėvų, norim rodyti jaunesnėje kartai pavyzdį. Šešios šeimos. Todėl, jeigu pastebėjot, ir jų akys taip spindi, kaip, nu, ne kiekvieno kolektyvo šokėjų. Todėl, kad, nu, kasdienybėje jie taip, manau, neturi kada per bėgimą nusišypsoti vienas kitam. O išėję į sceną, jie ne tik savo visą energiją 150% atiduoda, bet ir tą visą vidinį spindesį vienas kitam dovanoja ir žiūrovų taipogi. Thank you.
Tai ko palinkėtumės savo ir savo kolektyvui? Daugiau porų, daugiau šokėjų. Pavyzdžių, pavyzdžiui, vat, Teizijai. Išėjo 9 poros. Aš taip noriu su jais nuvažiuoti į dainų šventę. Bet neturiu, niekada taip nebuvo, kad prieš dainų šventę aš turiu 8-9 poras. Yra buvę, bet prieš dainų šventę pas mus būna 6-5. Tai vat labai palinkėčiau, kad mūsų būtų dar didesnis gretos. Danielius Net, jau 10 metų su jumis.